Visą laiką geriausia pradėti nuo maloningo atodūsio. Nuo dėkingumo už buvimą, už gyvenimo dovaną. Įvertinti esamąjį momentą. Tai yra viskas. Tai yra didžiausia dovana, kaip ir anglų kalboje labai gražiai. Present reiškia kaip ir dabartis ir dovana. Buvimas dabartimi yra didžiausia dovana. Iš tikrųjų, tai yra vienintelė dovana, nes ir yra tik tais dabartis. Tai va, visa esmė yra tik tais, kaip mes paskirstom savo dėmesį. Ar mes nuolatos žiūrime kažkur atgal ir pirminį savo gyvenimą, ar mes leidžiame savo mėgautis paprastu, natūraliu buvimu. Tad naudokis ir šią progą tam, kad leistum savo pamiršti viską. Niekas tau nepriklauso. Niekam tu nepriklausai. Kiekvieną akimirką tu esi absoliučiam šviežume. Ir taip pat tu negali iš tikrųjų ir pabėgti iš tos dabarties. Tai yra viskas, kas yra. Amžinai, geriausias momentas. Niekas negali jo sugadinti. Ir tau nieko netrūksta. Tau nieko nereikia. Tavo natūra tiesiog yra beribė. Tau tarytum net ir nereikia palaimos, džiaugsmo ir šito geriausio momento šitos egzistencijos dovanos, bet taip tiesiog yra. Tokia yra realybė. Ir pabandyk įsivaizduoti kažką geresnio. Taip pat nerasi. Realybė yra tobula, nepriekaištinga. Net ir su sugebėjimu su tuo nesutikti ir tam priešintis. Tai irgi tik tais prisidės prie to įvertinimo. Ir taip ir giliai viduje, net ir kada mes esame savo tamsiausiose momentuose, vis tiek mes galime atrasti, kad giliai viduje yra kažkas, kas tuo mėgaujasi. Kažkas, kas yra nuo viso to
laisvas. Tai taip, tu kaip Dievas mėgaujasi viskuo be išimčių. Bet vis tiek, štai santykiniai tikroviai mes tada galime atsirinkti patirtis, atsirinkti būsenas, rinktis. Mes savo suteikiame šitą dovaną, kadangi esame čia ir dabar, kadangi šaltinis yra čia ir dabar, sąmonė. Tai vat, kartu su tuo yra ir pasirinkimo dovana. Bet tas pasirinkimas irgi, jeigu tu pajausi jį iš pakankamai giliai, tai tu pamatysi, kad jisai visą laiką yra akivaizdos. Ir kaip ir vienintelis kiekviename momente, tai yra tavo širdies pasirinkimas. Pasirinkimas, kuris jaučiasi geriausiai. Sakyti taip savo pačiam drąsiausiam, pačiam labiausiai įkvepiančiam pasirinkimui kiekvienu momentu. Tai yra tas gyvenimas jo, kurį tu iš tikrųjų trokšti gyventi. Ir aš labai džiaugiuosi, kad yra žmonių esybių, kurie su tuo sutinka, paleidžia tam pasipriešinimą. Tai yra šventa. Ir šiandien irgi turėjau patį nuostabiausią, švenčiausią susitikimą su tyra siela, kuri prisijungia prie mano individualios kelionės, individualaus proceso su manim 3 mėnesių. Tai taip, tai man tai yra viskas. Ir ne tik tais, kad man, vat kažkas pas mane, čia tik tais kalba, bet iš tikrųjų tai yra Dievas dėl to paties Dievo. Šitas kūnas yra tarytum portalas, tarytum leidimas vat, tam Dievui, kuris yra kitame kūne, kad jisai vat, išjudėtų vat, iš tų savo kažkokių įsivaizduojamų kliūčių ir rėmų ir taip ir pilnai pasinertų į tą savo širdies taip. Per visas baimės, visas iliuzijas. Tai vat, tam ir yra šitas procesas, tarytum tunelis, kad negalėtum niekur pabėgti ir tu visą laiką kryptingai išjudėtum, susilygiuotum, priprastum prie savo tikrosios natūros, gyventi savo tikrojoje, aukščiausioje natūroje. Na ir aš pats į tokį procesą prisijungiau prieš metus pas savo vedlius. Ir taip pas nuostabiausias pasirinkimas, tai ir buvo va, tas aukščiausias pasirinkimas, kuriam aš pasakiau taip. Nepriklausomai nuo visų proto abejonių ir baimių dėl saugumo, finansų, pasitikėjimo, galbūt čia mane išduoda, galbūt jo kažkas. Bet iš tikrųjų aš visą laiką žiūriu giliai, giliausiai ir jeigu aš matau, kad yra už viso to gilesnė tiesa ir tyrumas, net jeigu ir nėra dar pilno aiškumo, kaip čia viskas bus, aš bent jau noriu tada pamatyti, kaip viskas bus. Net jeigu ir mane apgautų, aš pasižiūriu, kur nuveda tas, kiek jo, man yra tiesiog smalsu, man yra įdomu, kiek tas pasitikėjimas ir nuoširdumas gali, kur yra mano ribos,
kur yra kitų ribos ir panašiai. Tai taip, štai tokio gyvenimo mes norime savo širdyje, nes šitas gyvenimas yra laikinas. Tai kodėlgi jo nepasinaudojus jo pilnai. Iš tikrųjų pasižiūrėti, kur yra ribos šitoj tikrovėj. Kiek aš galiu atsiverti, kiek aš galiu duoti, kiek aš galiu pasišvesti, o taip, kad aš nebegalėčiau tiesiog rūpintis dėl savęs kažkaip. Kaip kažkokio atskiro individo. Nes aš esu anapus. Anapus visko. Begalybė. Kuris susikuria tarytum tokį ribotumo sapną, kuriame užmiršta ir tuo pačiu pilnai neužmiršta. Ir visą laiką yra paruoštas kelias pilnai prisiminti, pilnai įsisąmoninti, kas tu iš tikrųjų esi ir gyventi gyvenimą kaip tas, kas tu iš tikrųjų esi. O ne kaip nupaišo mūsų sąlygos, sąlygoti protai, kurie buvo sąlygojami kitų protų ir mes per visą šitą tarytum tą ribojimo ciklą susikūrėme tokią iliuziją, kada mes patikėjom savo ribotumu ir kartu su tuo baimė išnykti, kažkaip prarasti save, gal pas kažką išprotėt ar dar kažkaip. Ir taip ir mes sukūrėme va, su savo sudėtingu intelektu labai daug įsitikinimų, kurie yra surišti su ta instinktyve mirties baime. Ir va, būtent per tai mes save sustabdome nuo tų pačių geriausių pasirinkimų, nes tie įsitikinimai tuos visus pačius geriausius, aukščiausius pasirinkimus interpretuoja kaip pačius pavojingiausius. Ir dažniausiai netgi užslepia tą galimybę rinktis tarp daug kitų pasirinkimų, tarp daug sluoksnių, kur tave nuveda kažkur į šalį, va tik kažkokias priklausomybės. Kažkokius ribojančius įpročius, kuriuose tu jauti laikiną pasitenkinimą, bet niekada nerandi tikros pilnatvės. Ir patiri tik tais įvairius šalutinius efektus, nuolatos vat, ir blaškaisi tarp kančios ir malonumų. Toje saugumo iliuzijoje. Toje apgailėtinoje kažkokioj, bet saugioj iliuzijoje. Kažkokioje beviltiškoje vilties iliuzijoje, kad ateity galbūt bus geriau. Aš kol kas turiu žaisti saugiai ir galbūt man likimas pasiseks ir kažkaip susidėlios, vat, kad kažkokia mano irgi mažytė svajonė išsipildys. Tai va, aš kviečiu permatyti visus šituos melus, kurios mes jau sekame, kaip ir sakau, iš kartų į kartas. Dabar yra budimo amžius. Ir mes galim panaudoti tuos visus melus, tuos visus kontrastus, kad išryškinti tiesą, kad patirti tą tiesą kaip niekad ryškiai. Tai čia ir yra dovana, kurią suteikia šitas pasaulis ir visos jo negandos. Viskas yra tam, kad pasitarnauti, viskas yra sukurta to paties Dievo.
Ir taip, ir aš vat, kaip ir rašiau neseniai postą ir savo gyvenime, jo, taip kentėjau, kad aš nebe nustojau bėgti nuo tos baimės, aš pradėjau pats ją eiti, vat, per įvairias veiklas, kaip parkūras, gamtos medicina, vat, visas tas dvasingumas, praktikos, tas visas pasaulėžiūros išardimas, galiausiai tarnystė kitiems, vat, kas irgi labai, labai verčia perlipti save. Pasitikėti va, tuo, ką tu giliai žinai viduje, kad tau nieko netrūksta, kad tu turi viską. Kad tu gimėjau su pilnu aiškumu, pilna verte, pilnu autoritetu, vidiniu autoritetu. Nes tiek daug yra įsitikinimų, kurie nurodo, kad autoritetai yra išoriai, kad galia ateina iš išorės, kad ją reikia užsitarnauti. Tai va, tu nori susidurti su visais šitais dalykais ir pamatyti jų netikrumą, pastoviai perlipti per tą baimę ir pamatyti, kad jinai buvo iliuzinė. Nes tai aš padariau daugybę tų, sakykime, pakvaišusių pasirinkimų gerąją prasme, kur pastoviai sugriaudavau savo saugumo iliuziją. Tarytum žengdavau į tą mirtį ir štai aš čia. Aš gyvas, aš kvepuoju ir kaip niekad plačiai, vis plačiau ir plačiau. Nes taip procesas toliau tęsiasi ir yra visą laiką erdvės dar labiau atsiverti, dar labiau išsiplėsti, išplėsti savo išraišką, tarnystę ir taip toliau. Gyvenimas ir yra apie tai. Ne apie kažkokį linijinį nugyvenimą, išgyvenimą. Bet apie plėtimąsi, evoliuciją, spiralę. Ir viskas vyksta sąmonėje, toje nekintančioje sąmonėje. Viskas jau yra, kaip ir sakau, viskas yra čia ir dabar. Tai iš tikrųjų mes nieko ir nekeičiam, ir niekas nemiršta. Tiesiog prasislenka kadrai per tavo amžiną beribę sąmonę. Tai va, ir tu tarkim, palieki kažkokius rėmus, ne kažkokią tapatybę, vat, kuri bijo mirti tarytum, vat, kada tu su ją tapatinėsi, vat, su kažkokia sąlygota tapatybė, istorija, tu jauti tą mirties baimę. Ypač, kada ateina pokytis, kada tu esi ant slenkščio, nes to pačiu jo tave veda Dievas, tave veda širdis. Bet jo, kada tu peržengi tą slenkstį, jo, tu pamatai, vat, kad tai buvo tik tais iliuzija ir jinai lieka vat, toje savo paralelėje. Jei nieko neatsitinka, jinai iš tikrųjų tik tais integruojasi į tavo vat, tą visą bendrą patirtį. Tampa kaip atspirties taškas, kaip laiptelis, jo, kad tu įžengtum į naują pasaulį, naują gyvenimą. Ir taip nuolatos iš tikrųjų. Taip vyksta kiekvienu momentu, tik tais, vat, kiek mes sąmoningai leidžiame savo matyti tą atsinaujinimą. Ir kiek mes tengiamės išlaikyti tą iliuziją pastoviai, kartojant vat, tos pačius kažkokius šablonus, įsitikinimų, emocijų, minčių. Elgsenos. Ir kiek mes leidžiame iš tikrųjų, vat kiekvieną dieną tarytum ištrūkti iš tų šablonų sąmoningai, vat kaip sąmoningame sapne. Ir atverti savo kūrybingumą, vaizduoti įkvėpimą, daryti tai, ko niekada nedarei. Atsiverti tam dangiškam darnos spontaniškumui. Tai va čia, va čia.
yra tikras gyvenimas. Ir dėl to aš labai myliu laivus, nes tai yra gyva. Aš niekada negalvoju, ką aš kalbėsiu. Aš leidžiu tėkmei mane patį nustebinti. Visiškas lengvumas, džiaugsmas, atsišviežinimas, naujumas, beribiškumas irgi kuo daugiau duodi, tuo labiau savo parodai, kad tu esi begalybė. Niekada negali būti trūkumo. Todėl aš galėčiau va, taip, kad ir keurą dieną daryti laivą, bet tiesiog irgi jo, kaip paskui, yra tas aktualumo principas, kad širdis atsirenka, va, širdis atsirenka, kas vis yra aktualu tame momente, jo, tas formos vis keičiasi. Bet va, tu nesineši su savimi iš paskos, va, tos kažkokios sunkios tapatybės ir todėl tu jo, gali lengvai keistis, lengvai priimti bet kokią formą, kuri yra aktualiausia va, tame tiesioginėme adekvačiame kontakte su tuo, kas yra. Ir taip, ir kartais tai įmeta į visišką tylą, į visišką gylį. Ir tame, jo, yra visiškas komfortas. Kaip anksčiau, aš irgi buvau toks gan tylus. Nu, mokykloje ir panašiai, bet aš nepatogiai jausdavosi toj tyloj. Aš tylėdavau iš baimės kažką ne taip pasakyti arba apgalvoti ten kaip ką ir tada praleidi va, tą momentą, tą šviežią momentą. O dabar aš, jeigu tyliu, tai tyliu tyliai. Kaip niekas, kaip viskas. Man nieko nereikia. Ir tada vėlgi ateina kažkoks impulsas dalintis iš tos gausos, ne iš trūkumo jausmo. Ir taip pat priimti. Jo, aš esu susikūręs ir įvairius portalus priimti gausą, priimti pinigus. Bet ne dėl to, kad man trūksta. Ne dėl to, kad tai pridės daugiau kažkaip laimės, bet tiesiog, nes taip viskas šitam pasaulyje cirkuliuoja. Ir tai yra nuostabus leidimas jo suteikti kažkam kitam atvirumą duoti. Nes davimas tai ir yra iš tikrųjų didžiausia dovana sau. Per tai tu atsišviežini, per tai tu sau išryškini savo gausumą, prasmę, integralumą. Ir galiausiai tai atveda į tą vienybę, kur nebėra iš tikrųjų tavo, mano, kur visi resursai yra bendri ir mes tiesiog žiūrime, kas kiekvienu momentu vėlgi gali geriausiai pasitarnauti visiems. Tai aš su savo dvasinė šeima ir esu tokiame santykėje. Kur kiekvienu momentu aš jiem galiu atiduoti viską, ką turiu, ir jie gali man atiduoti viską, ką turi. Tai štai,
tokias yra galimybės. Tad iš tikrųjų pasižiūrėk, kad kiekviename momente iš suvokiamų pasirinkimų, kuris pasirinkimas yra aukščiausias, labiausiai keliantis. Ir dažniausiai tai bus ir labiausiai išgąsdinantis. Bet pagal tai irgi gali, kuo daugiau sukyla baimės kažkokios pasipriešinimo, tai greičiausiai bus indikacija, kad tu radai, matai. Tu atradai tą žaidimą, kurį tu iš tikrųjų nori žaisti. Nes jeigu žaidimas yra lengvas, tai nu, jo, čia gal ir nėra tas žaidimas, kurį nori žaisti. Mes norime iššūkio, jo, mes norime plėstis, augti. Atrasti savyje vis kažką naujo. Naujai. Jo, ir tas mūsų sąlygotas protas, jisai atvirkščiai, vat, jisai bandys akcentą kirti, uždėti ant tų kažkokių žemesnių pasirinkimų, vat, kaip ir skautų visokių priklausomybių, kažkokio tenais vat, pritarimo iš kitų, vat, tų kažkokių dirbtinių santykių, malonumų ir panašiai. Ir jis bandys užmaskuoti, kad va čia, yra tavo laimė, va čia yra tai, kas tave labiausiai jaudina. Ir visais būdais bandys paslėpti tuos tikrus vat, pasirinkimus, vat, kurie yra tavo sielos. Tavo sielos naudai. Ir visų naudai. Jo, tai, kas labiausiai tave jaudina, įkvėpia, tai neišvengiamai yra tai, kas labiausiai jaudina ir įkvėpia visus kitus. Net ir jeigu tie kiti kažkaip vat, nesamoningai su tuo nesutinka. Jų protai, vat, su kuriais jie tapatinasi. Jo, tu gali trigerinti, vat, gyvenant savo tikrume, tu gali labai trigerinti daug žmonių, kurie gyvena savo netikrume. Ir kurie bando tarytum tapti geresniais tame netikrume. Lyginasi su kitom personom, kuriom geriau sekasi apgaudinėti save. Tai jo, pasižiūrėk, ar tau tai iš tikrųjų rūpi. Ką kiti apie tave, vat, ką tos kitos iliuzinės personos apie tave galvoja. Ar tau svarbiau yra tiesioginis ryšys su Dievu, kuris taip pat yra ir kiekviename kitame, tik tais galbūt jo dar nesusivokęs. Bet šitaip tu ir padedi susivokti. Leidžiant savo patirti, įgalinti dieviškumą savyje, tu taip pat pradedi tai matyti kitose ir tu nematai jokio konflikto. Net jeigu ir kažkas iš to bando padaryti konfliktą, tai tavęs neliečia. Tu esi savo vietoj, kuri yra nepajudinama, kuri neturi opozicijų. Nes yra tik Dievas. Tai taip, go crazy today. Nežinau, kaip čia lietuviškai taip gerai skambėtų, angliškai geriau skamba. Go crazy. Išeik iš savo šablonų, išeik iš savo kilpų, išeik iš savo skriptų. Leisk savo pilnai mėgautis. Gali išeiti gamtą, rėkti,
šokti. Daryti laivą kaip aš. Be jokio nusistatymo, be jokio žinojimo, apie ką tas laivas bus. Tiesiog. Būk kaip gyvenimas. Ir ačiū tau labai. Aš nesu kažkuom geresnis už tave. Tai yra tiesiog tavo atspindys, kurį pats pati susikūrė. Tiesiog aiškiau galbūt parodo va, tai, ką tu savyje turi, ką tu savyje generuoji. Šiek tiek gal jo, patikslina, atspindi, įkvepia. Bet akcentas va tame, kad tai yra tavo energija, tai yra tavo aiškumas, tai yra tavo įkvėpimas. Tai yra tavo galia, tai yra tavo autoritetas. Esi tik tu. Savastis. Viena savastis pati dėl savęs. Ir tokiame matyme viskas yra aišku. Viskas yra akivaizdu. Nieko komplikuoto. Nors ir tai traukia visą beribę įvairovę. Tad ačiū, ačiū, ačiū. Kviečiu kartu giliai įkvėpti. Pilnai, pilnai, pilnai. Netgi išsirąžyti, jeigu ateina noras. Ah.